Šeštas greičio ruožas. Kražiai. 10 sekundžių. Aštuonės dešimt. Kairys vienas, 60. Tramplinas kairė 20, dešinys 3 plus. Ilgas. 3 plus. 100. Kairys 1 plus. Kairys 3. 3. 80. Kairys 2 tramplinas, kairys 1. 50. Kairys 3. Dešinys 2. 100. Dešinys 2, 70, tramplinas, kairys 1, 30, kairys 1, 30, dešinys 2, 50, kairys 1, plus, tramplinas ilgas 50, tramplinas dešinys 1, 70, kairys 4, 70, kairys 2, tramplinė 60, dešinys 2, 100, tramplinas 20, dešinys 0, labai ilgas, 80, Давай Та саугиклį там, шот. Ką? Саugiklį tą, pažiūrėk tą patį.